gali būti. Čia škiperis jau? Ne. Škiperis. Čia šitas, Brigitėlė, čia tas, kur komposto dainuoja. Komposto jie, turiu komposto jie. O, atėjai, kak tai? Tai čia jau skraida jie šito žmonės, kas nori. Pakilti. Aha. Tai prieš tą matą, ne? Nieko.
gyro, nieko šalia išmūdė. Dėdė, fave! Skrysi. Dėdė, va, kiek aš čia žinėlė, o čia dėlė. Dėdė, šūrėlis, dėlė, sakė, išmūdė. Vandėlė tokia užsimovusi, ne? Ne. Jeigu tu ta vada sis įskrenda. Patrinkant. Tas vėlyko. Oho. Kiek jų yra?